grįžti į savo įtartį Raseinius. Ir mes, namo. Aišku, ne mano reikas. Nu, bet tai, šitą jūsų gražį palikė, kur vieną buletą dar. Tai sakau, pačiemą, per atsumimą atiduotumėt ir būtų ramybė. Na ir ne, aš neatiduosiu. Pusę mano dažytą košį nukris, niekai neatiduosiu. Kuo atvirta, daug, kad jis normaliai. Sakot viskam, tai gal surenkiam olimpinės žaidynės, jei laimėsit, amuleto dalis atiteks jum, jei pralaimėsit, nukrūsit antarą pas cepeliuką. Mano piratai, tai jos ir tikrai nedalyvaus. A kaip divadė, atsimink amuletai, mum reikia. Aišku, ne mano reikalas, bet tai jie. Gilėk, čia tikrai ne tavo reikalas, aš nesuprantu. Mes einam pas Dionizą, pasišnekėm pasit. Ava, tai varijansas. Na, gerai, jei pasiruošė, pažiūrėkite, ką reiks padaryti. Moinas jūsų likimo lėmėjos, tuo jums paaiškins. Pakliuot kaip muselės išrugas. Turiu jau pirmą užduotėlę. Nubėg 10 km per minutę. Na, kam su Kuperiu neblogai? Tai, manau, pavyks. Aš jaučiu, kad jie netoliese.